mums tos pergalės labai reikėjo. Nes taip įsivaizduoju, sezono gale tai vieni iš mūsų, manau, pagrindinių oponentų kovojant dėl aukštesnės vietos. Ir kitas dalykas, kad mes namie prieš tai pralaimėjom Šiauliams. Pralaimėjom Šiauliams ir antrą, tas antras pralaimėjimas, neaišku, kaip būtų paveikęs komandą, nes vis dėlto Janavičius iškrito. Ir kaip matėt, kiek žaidėjų šiandien žaidė. Tai aš sakau, nu, aš galvoju, tikrai gale mes bus sunku, bet va, matot, šitas rungtynės, tai reiškia vėl fortūna kažkokia. Mums šiais metais labai daug rungtynių tokių žaidžiam, kur viskas sprendžiasi gale. Daug, labai daug. Tai sakau, ten buvo gal kelios rungtynės, mes kaip sakėm, Atletės, ten Dzūkija, ten va, taip, su Žalgiriu, kai žaidėm, čia buvo daugiau, o taip, tai visos rungtynės, viskas sprendžiasi gale. Tai gal, žinau, taip tas toks, kaip sakant, užsigrūdinimas, aišku, labai gailas, tų Šiaulių dar pasikartosiu, bet, fain. Labai geras rungtynės, ypač žiūrovam buvo ir mums kaip treneriam irgi. Tiesiog nebuvo lengvos rungtynės, reikėjo daug varžybų metu priimti sunkių sprendimų ir žaidėjai ne viską išpildė tai, ką norėjom, bet už tai, kad stengiasi, iki pat minučių, man atrodo, esam dėkingi visai komandai. Ko pritruko rungtynių pabaigoje, ketvirtį, sakykime? Gale nepritruko, viskas vyko visų varžybų metu, tiesiog niekaip negalėjom atsiplėšti didesnių skirtumų, nuo saugių skirtumų, nuo Prienų. Tai lemia tai, kad Prienai vis dėlto primetė savo žaidimo stilių ir mums buvo sunku tiek po krepšių, tiek ant perimetro žaisti. Treneri, jeigu trumpai, pagrindiniai dalykai, kodėl šiandien jūsų akimis pavyko pasiekti tą pergalę? Aš manau, mums pavyko truputį apsiginti nuo, ne nuo penkto numerio, o kai Jomantas žaisdavo po krepšių, mes buvom truputį sugalvoję, kaip keistis, nes visą laiką mes, kaip žaisdavom su Pasvaliu, labai jau daug taškų gaudom iš pokašės, būtent iš tų žaidėjų, iš Jomanto ten, iš Jonušo jie užcentruodavo. Tai va šiandien kažkiek, manau, mes susitvarkėm su to. Ir paskui ką, nu, ką už tą vieną atkarpą Lukauskis labai gerai sužaidė. Ką čia diktų, kaip sakant, komentuos. Labai džiaugiamės pergalę ir viskas, nežinau, aš jau net greit toks visas susivėlęs, nežinau, ką net pasakyti.